rungtynių pradžioje kažkur buvo vyrus palikusi drąsa ar pasitikėjimas. Kalbėjom, turiu iš tikrųjų, taip pasakau atvirai, tiesiog jie nepasireiškia, taip turiu tokius aukštaūgius, kurių nesu gyvenime turėjęs. Kurie gali pataikyti tritaškius, gali mesti ir tiesiog stebinam ir treniruotės, ir Kasparas, ir Endis, ir Arminas. Ir net tas aukštaūgis didysis vaikinas, jis ten iš 5-4 laisvai pataiko per treniruotės. Ir tokį planą turėjom, kad sukurkim, nebus čia taip, kad mes laisvi iš derinių žaisim dar kažkas, sukurkim tiesiog, kad būtų laisvi metimai ir net negalvojam, ar čia dideli, ar metikai. Tai kažkoks nepanašus į tą mūsų susidarimą žaidimas buvo, tai aš galvoju, kad galbūt neįsijungia, ar galbūt nepatikėjo, kad čia treneris sako, kad galima mesti. Paskui sugrįžo, dėka tų taip pat auksarankių metikų ir sugrįžom į rungtynės, viskas normaliai. Žinot, kad Žalgiris kur kas stipresnė komanda, kokie buvo pagrindiniai uždaviniai šiuose rungtynėse? Mes norėjom sustabdyti prasiveržimus ir kai atmeta laisviem žmonėm. Tai pataiko, mes žiūrėjom su Juventus paskutinės rungtynės, eina per daug padėtos prasiveržimus ir Jankūnui atmeta 2-2 tritaškiai, atmeta Rubitai 2-2 tritaškiai. Tai negalim palikti laisvų žmonių, jie gali pataikyti visi, jau nekalbu ten apie Lukošiūną ar Vesturį ar Grigonės, jeigu būtų buvęs. Tai mums svarbiausia stabdyti prasiveržimus. Taip buvom sugalvoję, kad neliktų laisvi žmonės, kad nespėjai pribėgti. Šiandien daug labai trūko to ir vėl įmetė ir Rabitą. Iš vis per daug tritaškių leidom. Nevyko taip, kaip norėtume. Po pergalės prieš Pieno žvaigždės užsiminėt, kad jau iš vakaro sakėt Mindaugui Žukauskui, kad laimėsit ką vakar, sakėt gerbiamam direktoriui. Direktoriui pasakiau, būk ramus, bet nesakiau, kad laimėsim. O ar nėra kiek apmaudu, kad kai komanda jau atrodo įgauna tą optimalesnę formą, dabar porą rungtynių išėlės su Žalgiriu gali numušti gal ir tą formą ir nuotaiką pačią? Aš tikiu žmonėm, kad čia niekas nebūna padėti ant lėkštutės gyvenime, reikia pačiam kabintis už visko ir jeigu mėgstu tai pasakyti, neverkti reikia, o tiesiog priimti tai, ką tau gyvenimas duoda. Man labai nepatinka tvarkaraštis, mes žaidžiam po 2 rungtynės, su Dzūkija, su Lietkabeliu, dabar su Žalgiriu. Kažkaip, kai būtų žiūrovai, tai iškart pasireikštų tokie priekaištai. Mes laukiam Žalgirio ten dažnai susitikti vieną savaitę, 2 kartus žaidėm ir daugiau nematom. Tai mes norim po kurio laiko ten jūsų forma kyla, jų krinta, dar kažkokio tai įdomiau. Per tą pačią savaitę arba žaistum čia 2-3 rungtynės iš eilės, tai viskas tas pats būtų. Tai koks tai įdomumas. Dar grįžtant prie šio vakaro rungtynių, kaip manot, kas labiausiai kišo koja pirmoje rungtynių pusėje, ko pritrūko, gal kad pataikyt tos metimus iš mentų? Nepataikyt, reikia laikytis drausmės. Aš sakiau, pirmiausia, pasiginkim taip, kaip reikėtų, kai buvom susitarę, o ne improvizuok, čia aš girdžiu tokius įsireiškimus, ten under, dar visokius, ne taip kalbėjom. Tai iš to ir seka, kad paskui nesuspėjo, tai prie to per daug užtruko, tai tas liko laisvas, buvom susitarę. Pati pradžia, tai pavyzdžiui, kas labiausiai mane išmušė, mane asmeniškai, kad Luvernė, ten, ką norėjo, to darė. Berzinš bejėgis, kol paskui nesorganizavom, kad eitų į pagalbą, tai šiek tiek sustabdė. Ten Gebenas jau taip negalėjo pražaisti. Kiek Eimantas nustebino šį vakarą? Eimantas nustebino maloniai. Šiaip aš tai laukiu visą laiką taip žaistų. Visą laiką Šiauliai turėdavo, pradedant Pečiulionį, jeigu kas nors pamena toks. Giedrius Pečiulionis buvo. Nu va, toks mes davo, paskui turėjom ir vėliau kitų, Derek Lowe, ten Čepulis, paskui kitur, kur teko dirbti, Zaisloftas, ir čia buvo Šiauliuose Zaisloftas, Butterfieldas. Man patinka, kai tokių žmonės yra, aš tik tai ilgai laukiau pusę sezono, kol jis atsivers. Jis turi auksinę rankelę, gali mesti. Nekokios Van Vlyto ir Fredriksono rungtynės, kiek tai varžovų gynybos nuopelnai, kiek galbūt kokios asmeninės problemos? Aš suprantu, Žalgiris tai yra kaip aukščiausio lygio komanda ir jie supranta, kad Ilvaras mūsų Fredriksonas jis yra pagrindinis žaidėjas ir jį ten pastatė Volkupą ar kiti labai aktyviai dengiasi, jam neduoda laisvės, jis vaikinas turi jam padėti daugiau, aišku, jis gali pataikyti viskas, bet reikia daugiau padėti. Man nepatinka, kaip tas Andy Valvlytas ar Berzins, kaip jie kitiems sudaro sąlygas. Jie patys nei užtvarų gerų pastato, nei kažką, nei pasikeitė, reikia leisti žemyn. Jie galvojo, tai dabar sakė treneris, kad galima bus popinti, toliau gauti kamulį. Man nepatinka, kad toks nesupratimas, tai čia reikia daug dirbti. Gal
gal ateis į galvą, niekas nemoko blogo to žaidimo. Trečiam kelinėje Eimanto vedami sugrįžo į rungtynės, ko pritrūko, kad galbūt galutinai priartėti prie varžovų? Ko pritrūko, Žalgiris pamatė, kad nereikia jokauti ir visai kitai pradėjo, nu ne kitai pradėjo žaisti, bet tiesiog daug kiečiau, kaip ir nuo pat pradžių rungtynės pradėjo, daug kiečiau pradėjo gintis ir vėl sulaikė tą Šiaulių pakilimą. Minėjot, kad ir vėl laukia rungtynės su Žalgiriu, ką bandysit daryti kitaip? Dabar negaliu pasakyti. So coach, once again, congratulations with the victory. Your short comment about the game. First of all, I'm happy about the win. I am also, you know, satisfied with three quarters, but one quarter obviously not, quarter three, in which Šiauliai scored 34 points, led by Stankevičius. And, you know, it shouldn't be that one player, you know, dominates a quarter like that, and it takes us so long to get a grip on that player. So that's the thing that we're not happy about, and that's it. Obviously, except from winning, what was the main your goal today in this game? You know, the first thing is balancing minutes. That's important right now. This is game three in 5 days for us. And we've got Istanbul coming up. So balancing minutes is the one thing. And then with the fact of balancing minutes, you've got different lineups on the floor than usual. For example, Augustin Rupert only playing at the four, not playing at the five. Nigel only playing at the three instead of also playing at the four. So by balancing minutes, you've got different lineups on the floor, and different lineups also require different things to run offensively, different things to handle defensively. So there's always enough to do. And are you happy about balancing minutes today? Away from Yankee, who played a little bit too long, everything went well, yes. Good game for Steve today. How much do you think he need games like this after that injury? As many as possible. How much Eimantas Stankevičius, whom you mentioned earlier, was a surprise for you? I know that he's a very good shooter. He hasn't shot the ball that well this season, though. But you know, our coaches, you know, let me know that he is a very good shooter and has been a very good shooter in the past. So, you know, lighting it up like that did surprise me. Respect. What did let you not to fully waste your advantage in the second half? I mean, I would say that we had problems guarding him. And the last question. How much it was important for you to win today before that upcoming game in Istanbul? Every game that we play is important to win, so important.